Labą dieną visiems. Ar girdit mane? Girdite. Nuo ko norėčiau pradėti? Pirmiausia, norėčiau paklausti jūsų, kiek iš jūsų šiandieną eidami šitą konferenciją pagalvojate, su kokiu tikslu čia einu. Nes būtent nuo šito klausimo aš pradėjau rengti šitą pranešimą. Ir tuo metu, kai pačioje pradžioje Paulius pristatinėjo, ką reiškia kiekviena raidė, aš pagalvojau, kad kol dar nežinau, ką reiškia kiekviena raidė, aš spėjau, kad E raidė reiškia education. Švietimas. Ir, kaip žinote, E raidė reiškia entertainment, pramogos. Tai norėčiau pasakyti, kad mano pranešimas yra apjungtas iš šitų dviejų raidžių. Tai yra education, švietimas, ir tai yra entertainment, pramoga, arba mes galėtumėm jungti žodį edutainment, nes toksai žodis irgi egzistuoja. Tai grįžtu prie savo pradinio klausimo, su kokiu tikslu jūs atėjote čia, nes būtent nuo to aš pradėjau rengti savo pranešimą. Šiandieną jūs sužinosite, ką reiškia šitie skaičiai. Ir taip pat norėčiau jūsų paklausti, ar žinote, kaip vadinasi šios konferencijos tema. Nes šios konferencijos tema vadinasi atskleisk savo potencialą. Ir galvodama apie šitą pavadinimą, taip pat klausiau, kieno potencialą. Ar aš turėčiau atskleisti savo potencialą, ar kiekvienas iš jūsų ateidama čia atskleidžia savo potencialą. Ir ką jums reiškia žodis potencialas? Ir aš pradėjau ieškoti sinonimų ir pamačiau, kad žodis potencialas reiškia pajėgumą. Pajėgumą veiklai. Ir kiekvienas žmogus, kai ateiname į šitą pasaulį, kai gimstame, mes turime tam tikrą pajėgumą, kuris visą laiką, tam tikrai veiklai, kuris visą laiką auga. Ir jisai auga ir visą laiką didėja, kol galų galę mes tampame suaugę žmonės ir tada suvokiame, kad tas pajėgumas labai pasidaro vienodas pas mus visus ir kažkur tai sustoja. Kiek jūs uždavėt savo klausimą, kodėl tas pajėgumas ir mūsų potencialas vis dėlto pasidaro labai panašus į kitų žmonių ir kiek jūs investuojate, kad galėtumėte savo tą potencialą ir pajėgumą išnaudoti. Tai šiandieną ir kalbėsiu apie jūsų kiekvieno potencialą, kadangi aš tai turiu ir kiekvienas iš jūsų, kuris esate šioje salėje, taip pat turite. Ir aš labai noriu iškomunikuoti žinutę, tam tikrą, kurią jūs galėtumėte išsinešti ir iš karto naudoti savo gyvenimuose, nes tai, ką aš padariau su savo kolegomis, su kitais žmonėmis, labai smarkiai įkvėpė mane ir įkvėpė kitus žmonės. Kitas žmogus, kuris mane labai smarkiai įkvėpė ir labai ilgą laiką įkvėps, tai yra mano močiutė. Čia yra mano močiutė, jai šiandieną sueina 80 metų. Mano močiutė yra parašiutininkė, jinai treniruavo kitus žmonės, kaip reikia šokti su parašiutu. Jai čia yra 18 metų ir manau, kad jinai yra vienas iš žmonių, kuris visapusiškai išnaudojo savo potencialą ir savo pajėgumą. Jinai man visą laiką sakydavo, Jurgita, nebijok. Ne? Jurgita, nebijok ir imkis tam tikros veiklos. Dėl to šitas pranešimas yra dedikuojamas jai, jos gimtadienio proga. Judam toliau. Nuo ko viskas prasidėjo? Viskas prasidėjo nuo to, kad mane kontaktavo TEDxKaunas konferencijos organizatoriai ir sakė, Jurgita, paklausė, ar sutiktumėt, norėtumėm pakviesti jūs paskaityti pranešimą. Ir paskaityti pranešimą norėtumėm, kad ateitumėt savo disertacijos tema. Aš baiginėjau disertaciją, gruodžio mėnesį bus gynimas, mano disertacijos tema yra studentų mokymosi bendradarbiaujant edukacinis įgalinimas. Ir aš pabraukiau du žodžius, paryškinau, nes būtent šitas pranešimas ir siejasi su žodžiu bendradarbiavimas, galite iš karto savęs klausti, ką jums ta žodis reiškia, ir žodžiu įgalinimas. Įgalinimas kito žmogaus, įgalinimas savęs. Viskas prasidėjo 2012 metais rugsėjo mėnesį, nes TEDxKaunas konferencijos organizatoriai, galbūt ne visi, bet dauguma, yra mano buvę studentai. Ir empirinis eksperimentas, kurį aš atlikau, kurį aš dariau, būtent buvo su jų grupe nuo rugsėjo mėnesio iki sausio mėnesio 2013 metais. Aš esu sukūrusi modelį, kuris buvo taikomas tam, kad būtų galima įgalinti studentus mokytis bendradarbiaujant. Tai kertinis žodis yra bendradarbiavimas, kadangi mes galime jį naudoti, bandyti pasiekti, bet kokioje veikloje. Ar tai būtų akademinė veikla, profesinė, ar tai būtų socialinė veikla. Ir aš taip pat jums pateiksiu apibrėžimus, bet kaip ir minėjau, kiekvienas pagalvokite, ką šitas žodis jums reiškia ir ypatingai taip pat, ką jums reiškia žodis įgalinimas.
Tai dabar dvi definicijos, dvi sampratos, aš jų neskaitysiu, galite pasiskaityti, bet su kuo norėčiau susieti. Žodis bendradarbiavimas pagrindinį turi rezultatą, vadinamą sinergiją. Ir tikriausiai esate girdėję, ir aš taip pat jums parodysiu formulės, kad galėtumėte suvokti, kas yra sinergija ir kaip paprastai vyksta. Nes mes galime galvoti apie du žodžius – bendradarbiavimas, ar ne, ir tai gali sėti su darbų grupėje arba darbų komandoje, kas yra du skirtingi dalykai, arba gali būti kooperacija, kuris irgi skiriasi nuo bendradarbiavimo. Ir antras žodis yra įgalinimas. Aš taip pat parodysiu formulę, suprasite, ką aš turiu omenyje. Įgalinimas reiškia teisių galios turėjimas arba teisių ir galios suteikimas kitam žmogui, tas, kuris turi kompetenciją, tai yra žinias, gebėjimus ar ne, ir tam tikras nuostatas konkrečiai veiklai, tarkim bendradarbiavimui. Ir toksai žmogus, kuriam yra sudaromos tinkamos sąlygos, kad jis galėtų tai daryti. Tai ruošinti šitam pranešimui buvo suorganizuotas, atliktas konkretus projektas, kurio metu mes sukūrėme tam tikras sąlygas, kurių dėka žmonės galėjo bendradarbiauti ir daryti nuostabią veiklą ir gerus darbus. Tad dabar grįžkime prie termino bendradarbiavimas ir vis dėlto, ką tai reiškia. Tuo metu, kai mane pakvietė skaityti pranešimą, aš pagalvojau, aš negaliu daryti jo vien tik tai mokslinio, nes nors tai būtų education, vis dėlto to entertainment tikriausiai trūktų ir auditorija sakytų, na, mokslas mokslu, bet norėtųsi, kad šiek tiek būtų ir to entertainment. Tai dvi formulės, kurios siejasi su tuo, kas buvo atlikta. Tai pirmoji būtent ir siejasi su sinergija. Sinergija sako, kad kai mes turime du veiksnius, kurie veikia iš vien, jų gautas rezultatas gali būti didesnis negu gautas rezultatas, jeigu tie du veiksniai veikia atskirai. Tai labai paprasta formulė, apie kurią tikriausiai esate girdėję, jeigu mes turime 2 plus 2, gali būti ne 4, o gali būti 5, ar ne? Tai iš to mes ir gauname sinergiją. Tai tiek ir mano darbas, tiek ir projektas, kurį mes atlikome, būtent siejosi su tuo. Ir aišku, yra kitas reiškinys, kuris dažniausiai vyksta. Aš parašiau skliausteliuose, kad siekiama paprastai sinergijos, ar tai būtų akademiniai srityje, ar tai būtų darbo srityje, bet labai, labai dažnai pas mus yra antroji formulė. Tai reiškia, kad mes galime kaip tik gauti mažesnį rezultatą dirbdami iš vien, negu dirbdami atskirai. Ir man pačiai tenka nemažai stebėti, kada dirba studentai, sakykime, grupėse ir dirba 5 studentai ir vis dėlto dirba ne 5, o tarkim 3 arba 4, ar ne? Nes tas 4 arba 5 galvoja, kad viskas bus tvarkoje, aš visieną gausiu gerą įvertinimą, kadangi turiu kitus kolegas, kurie darbą atliks už mane. O bendradarbiavimas sako, kad taip neturėtų vykti. Jeigu bendradarbiaujam, tai yra visiškai susijusi veikla, abipusė veikla, kurioje mes nepasieksim rezultato, jeigu kažkas dirbs atskirai. Tai pradžia buvo tokia, kad mano buvę studentai pakvietė mane skaityti pranešimą, tai mano manimu yra vienas iš nuostabiausių bendradarbiavimų, kurie galėtų vykti. Ir aš pagalvojau, kad noriu šiek tiek ir pristatyti to, kas buvo padaryta mano tyrime kartu su studentais ir taip pat pristatyti tai, kas gimė iš šios minties ir iš šios idėjos. Tai klausimas pagrindinis, kaip pasiekti tą bendradarbiavimą? Kaip sukurti tas sąlygas? O atsakymas yra labai, negaliu sakyti, kad sudėtingas, nes jisai nėra jau toks komplikuotas, kaip atrodo, bet kiekvienam iš jūsų reikia dėl to kažką tai padaryti. Nes viskas priklauso nuo jūsų pačių, tai yra individualus požiūris. Kai pradėjau tirti sampratą bendradarbiavimą, supratau, kad tai nėra vien tik tai darbas iš vien kartu su kitais. Kad viskas pirmiausia prasideda nuo individualios filosofijos, ideologijos ir požiūrio. Su kokiu požiūriu ateinate jūs į skirtingas situacijas? Ar ateinate paprastai ir dominuojančiai, būdami abejingi, kritiški, konkuruojantis ar pasirengę nuolat bendradarbiauti, nesvarbu, kokia tai būtų situacija. Ir iš to gimė dar viena mintis ir dar viena idėja. Su ta idėja mes gyvenome 47 dienas, nes viskas būtent tada ir prasidėjo. Viskas prasidėjo nuo minties, kad reikia bendradarbiauti, darant gerus darbus. Mintis yra paremta filmu, galbūt kaip kurie esate matę. Angliškai vadinasi paid forward, lietuviškai vadinasi sėkmė avansu. Apie mažą berniuką Trevorą, kuris sugalvoja, kad jisai nori pakeisti
pasaulį, kad jisai nori kažką dėl to padaryti gero, tam, kad turėtumėm geresnę bendruomenę ir geresnį pasaulį. Tai prieš 47 dienas aš kartu su savo kolegomis pradėjome projektą, kuris vadinasi Geradariauk. Ir projektas Geradariauk yra paremtas Trevoro formulė, o formulė sako, kad pirma viskas prasideda nuo vieno žmogaus, kuris turi padaryti 3 gerus darbus skirtingiam kitiem 3 žmonėm. Ir tada nereikia laukti padėkos ir nereikia laukti atsako, bet tiesiog reikia tiem žmonėm pasakyti, kad siūstų toliau, nes gėris grįžta. Ir tie 3 žmonės turi toliau daryti gerus darbus kitiem. Ir tada viskas veikia tam tikrais lygiais. Galite matyti lygius, ar ne, pirmas, antras ir taip toliau. Tai 47 dienos lygiai iki dabar ir kokiu mes pasiekėme rezultatų. 458. Mes sukūrėme, aišku, geriausią vietą, tai yra Facebook puslapį, kuriame žmonės registravosi, skaitė mūsų atliktų gerų darbų istorijų ir taip pat publikavo savo geras istorijas. Dalyvavo visi. Dalyvavo mano studentai, dalyvavo mano draugai, dalyvavo bet kokie žmonės, kurie norėjo dalyvauti. Šiai dienai mes turime Facebook'e 458 pamėgtus ar ne tos paspaudimus. Mano manimu, tai yra labai labai daug, nes kai tik tai sukūrėm puslapį ir pradėjo po truputėlį aukti ir buvo 5, 10 ar daugiau, tai buvo labai labai milžiniški skaičiai. Tai dalyvavo bet kas, kas norėjo. Darė bet kokius darbus, kokius tik tai sugalvojo, darbai nebuvo reitinguojami, visi buvo geri darbai. Darė ten, kur sugalvojote, mes parodysim taip pat video, kur galėsite pasižiūrėti, kokie buvo darbai. Darė individualiai, taip pat ir kolektyviai, nes aš priejau prie išvados ir suvokiau, kad kolektyvinius gerus darbus daryti kartu yra tikrai ir linksmiau, ir daugiau, ir geriau negu daryti individualiai. Iš kur žinome, dėl to, kad kiekvienas žmogus buvo paprašytas publikuoti savo istoriją ir istorijos yra aprašytos. Ir į ką noriu atkreipti dėmesį? Pasyvių gerų darbų galima tikrai padaryti, reikia tiesiog pastebėti tas potencialias progas, kada būtų galima gerą darbą padaryti. Labai dažnai mes pamirštame, kad yra ir aktyvus geri darbai, kada reikia imti iniciatyvos ir padaryti tai, ką jūs sugalvojate, kokia pas jūs kilo mintis ir idėja. Tai jeigu mes skaičiuosime remdamiesi Trevoro formulę, kad pas mus buvo 458 žmonės ir dauginsime iš to, kad kiekvienas iš jų padarė po 3 gerus darbus, vadinasi gaunasi 1374. Ir šiandien norėčiau paprašyti vaikinų, kad uždėtų jums šiek tiek parodyti, ką mums pasisekė pasiekti. Tai pirmą video, prašau. Change the path of time. What if I had the power to decide? What if I could make us unify? If I what if we would open up the doors? What if we could help each other more? What if I could make you all believe? If we
Ačiū labai, čia dar ne pabaiga. Paprašysiu jungti atgal mano prezentaciją. Daugelis žmonių, kuriuos matėte, tai buvo, yra mano studentai, taip pat ir kiti žmonės. Ir dabar noriu parodyti dar du žmonės, kurie prisidėjo prie šito projekto. Tai yra mano kolegos, draugai, Andrius ir Mindaugas, mes esame Turkijoje, grįžus iš Turkijos gimė Geradariauk projekto mintis. Tai čia yra trejetukas, nes trys organizatoriai ir koordinatoriai būtent buvome mes ir yra vienetukas, paskutinis mano skaičius, kuris buvo uždėtas ant pirmosios skaidrės. Ką reiškia vienetukas? Vienetukas esate jūs, nes viskas būtent nuo jūsų ir prasideda, kad būtų galima gauti tą sinergijos efektą ir būtų galima gauti bendradarbiavimą. Ir aš turiu labai paprastus žingsnius, kuriuos reikėtų jums atlikti. Tai pirmiausia, reikėtų suvokti, kad reikia tiesiog pastebėti potencialias tas progas ir situacijas, kuriuose būtų galima daryti gerus darbus. Proaktyvumas. Jeigu esu toje situacijoje, aš suprantu, kad aš nelaukiu, kol kažkas tai įvyks, bet imuosi iniciatyvos. Svarbiausia, pradėti nuo mažylių. Kaip ir minėjau prieš tai, tas pajėgumas visą laiką auga ir paskui kažkaip tai jisai po truputėlį suvienodėja. Tai pradėkite nuo mažų vaikų, kuriuos žinote, pažįstate, kad jie galėtų pradėti daryti gerus darbus ir taip bendradarbiauti. Bet pirmiausia, tai pradėkite žinoma nuo savęs. Čia yra padėka visiems žmonėms, kurie prisidėjo prie šito projekto ir pabaigai norėčiau paprašyti, kad užleistumėte labai trumpą vienos minutės, šiek tiek virš vienos minutės video, filmuką, tam, kad galėtumėt pamatyti, kokiu mes susilaukėme galutinių rezultatų, apklausę žmonės apie tai, kas jiems yra geri darbai. Kaip jautiesi, kai tau išmokė žaisti smiginį? Gerai jaučiausi. Patiko? Jo, labai. Kaip jautėtės, kai jūs pavaišino sausainis? Gan tokia nuostabumas buvo, kad taip netikėta. Šiaip buvo labai džiugu. Ar darai gerus darbus? Taip. Kokius? Piešiu, tenkaus. Ar darote gerus darbus? Taip, stengiuosi. Kada paskutinį kartą gerą darbą esate padariusi? Nu, žinot, stengiuosi šiaip kasdieną tokius smulkius darbus daryti. Šiandien koks geras darbas buvo, paskambinau mamai, kai karė taip stengiasi, dabar nelabai turi laiko, stengiasi vis dažniau padaryti, aš manau, čia jai tai yra kaip geras darbas iš mano pusės. Ar darote gerus darbus? Taip darau. Kokius? Nu, draugui padangas, kaip sakant, dyką permantau, tai šiaip padedu, ką galiu, patarimais draugam. Ką jums reiškia geras darbas? Geras darbas? Kuris patinka darbas, tokį dirbą. Kaip pasiekti geresnės visuomenės, kad būtų geri žmonės? Skatinti. Skatinti. Pavyzdžiais įvairiais. Daryti visokias akcijas. Gerų darbų. Taip. Tai jau visai pabaigai norėtumėm baigti šios merginos pasiūlymų ir paskatinti jūs daryti gerus darbus tam, kad būtų galima pasiekti bendradarbiavimo ir pasiekti geresnės visuomenės ir geresnio pasaulio. Mes turime jums mažytės dovanėlės 10 žmonių, kuriuos paprašiau organizatorių išrinkti tiesiog iš to sąrašo žmonių, kurie dalyvavo, nei vieno nepažįstant. Tai aš dabar paskaitysiu vardą ir pavardę ir paprašysiu, kad atsistotumėte, įteiksim jums mažą simbolinę dovanėlę. Arūnas Janušauskas. Jūs gal galite padalinti, ką aš paskaitysiu. Milda Gaigalaitė. Nėra? Ovidijus Gudaitis. Kur Gudaitis? Ten Gudaitis. Andriau, paims kolegė, sakė, atiduos. Indrė Jankutė. Nėra Indrės? Gerai. Evaldas Pakštys. Rasta Siminaitė. Jeva Kontrimaitė. Ovidijaus kolegė.
Neringa Šakinienė. Justina. Justina Greblikaitė. Ir paskutinis žmogus Kasparas Juška. Va, Kasparas. Ačiū, sėkmės. Tikiuosi, kad įsinešite žinutę ir taikysite ją savo gyvenime. Dėkui.